Panevėžio miesto savivaldybei pasirašius sutartį su Panevėžio statybos trestu, prasidės kino centro garsas pastato rekonstrukcija į Stasio Eidrigevičiaus menų centrą. Viešojoje erdvėje skelbta, kad ranga prasidės po poros mėnesių. Iki tol turėtų būti rastos patalpos tolesnei kino centro garsas veiklai. Atrodo, jos jau yra. Kino centrą ketinama perkelti į Margaritos Rimkevičaitės profesinio rengimo centro patalpas Klaipėdos gatvės pabaigoje, netoli prekybos centrų Rio ir Babilonas. Savivaldybė pasiūlė mums mokyklos salę ir mes nuvažiavome apžiūrėti. Na, iš tiesų, ta salė yra amfiteatrinė ir jinai kinui pritaikyta rodyti. Nu, pagal savo charakteristiką, bet aišku, ten reikėtų dar daug viso ko ten patvarkyti, kad būtų garsas kokybiškas. Bet tai čia jau techniniai dalykai. O šiaip tai vienas iš tokių pasiūlymų, kur yra konkreti vieta, kur galėtume rodyti kiną. Kaip teigia Genė Pučinskienė, buvo svarstomos ir alternatyvos, tačiau jos arba problemiškos, arba pareikalautų labai daug investicijų. Tuo tarpu profesinio rengimo centre reikėtų kur kas mažiau. Įrengti kasas, sutvarkyti dabartinės amfiteatro salės akustiką, pakylą, kad tilptų naujosios kėdės, padaryti erdvės didesniam ekranui. Preliminariais skaičiavimais šioje salėje filmus vienu metu galėtų žiūrėti apie 100 žmonių. Kiti reikalingi darbai pritaikyti patalpas edukaciniai veiklai, antrąjį kino salį personalui. Pasak garso vadovės reikės papildomų investicijų ir viešinimui. Tačiau svarbiausių iššūkių direktorė vadina žmonių psichologiją ir vartojimo įpročius. Mes veiklas tai galime užtikrinti, bet visas iššūkis tame, kaip mūsų lankytojai, kaip mūsų žiūrovai priims naują vietą, kaip mums pavyks ją įveiklinti tą naują vietą. Čia visas iššūkis bus tame, kad mes profesionalus kino darbuotojai tas veiklas galėsim vykdyti, tai be jokios abejonės. Čia tik reikės, čia absoliučiai daug negali prognozuoti, nes kaip pavyks mūsų žiūrovą atvesti naują vietą. Čia iššūkis rimtas ir didelis. Genė Pučinskė netikisi, kad profesinio centro erdvų pritaikymo darbai prasidės dar šiemet. Tačiau pirma reikės gauti švietimo mokslo ir sporto ministerijos leidimą naudotis patalpomis. Neoficialiais duomenimis tuo rūpinasi Panevėžio miesto savivaldybė ir Margaritos Rimkevičaitės profesinio rengimo centras. Savivaldybė situaciją komentuoti šiuo metu atsisakė.